Jeigu tektų išrinkti viduramžių Lietuvos valdovų top 5, į jį be abejonės patektų Mindaugas, Gediminas bei Vytautas Didysis. Ir nors visi žinome, jog Liepos 6 yra Mindaugo karūnavimo diena, per kurią paminime šį valdovą, tačiau dažnai diskutuojant apie Lietuvos istoriją, jis figuruoja tik kaip Lietuvos valstybingumo pradininkas, pirmasis bei vienintelis oficialus karalius ir lietuvių genčių vienytojas. Bet Mindaugo nuopelnai, kurių padaryta įtaka iš dalies dėl jo priimtų sprendimų ir iš dalies dėl šių sprendimų vėlesnių pasekmių, ypatingai prisidėjo prie to, jog šiandieną vis dar egzistuoja tiesioginiai senųjų baltų genčių palikuonys – tai lietuviai ir mūsų broliai latviai. Būtina paminėti, kad prieš 800 metų žmonių moraliniai principai bei įsitikinimai ypatingai skyrėsi nuo šiandieninių. Todėl jų atliktus darbus vertinti per šią prizmę būtų nesąžininga ir neteisinga. Nes tuo metu valdovams daugiau nei žmonės, kurie vienu ar kitu atveju būdavo tik priemonė pasiekti tikslą, rūpėjo jų įtaka, turtai bei gale. Todėl šiame video pabandysime vien tik iš pragmatinės pusės pažvelgti ir išsiaiškinti, kokie šie Mindaugo nuopelnai ir kodėl jis buvo vienas iš geriausiųjų viduramžių Lietuvos valdovų. Bet iš pradžių turime prisiminti dvi svarbias datas, kurios žymi prievartą pradėtą baltų genčių pavergimą. Tai 1202 metai, kuriais Rygoje įkurtas kalavijuočių ordinas. Ir 1226, žymintys kryžiuočių ordinų atsikraustymą į Mazovijos kunigaikščių jiems perleistas Kulmo žemes. Tikriausiai šie įvykiai, o labiausiai kryžiuočių ordinų atsiradimas prie baltų žemių, o tiksliau prūsų genčių slenkščių, paskatino Mindaugą griebtis įvairių lietuviškų genčių vadų vienijimų, bei plėsti savo įtakos sferą į kitas genčių žemes, kurios supo dar visiškai jauną Lietuvos kunigaikštystę. Tokiu būdu 1236 metais Mindaugas tapo didžiuoju kunigaikščiu, o 1251 jam priėmus katalikiškąjį krikštą, po 2 metų jis buvo oficialiai vainikuotas Lietuvos karaliumi. Ir nors metraščiuose minima, jog šis krikštas buvo tik formalumas, o tai patvirtina tas faktas, jog praėjus vieneriems metams po sėkmingo Durbės mūšio, tai yra 1261, Mindaugas atsimetė nuo krikščionybės, bet nepaisant to, popiežiaus Inocento IV paskelbta bule, Lietuva tapo suverenia Europos politikos dalimi, kurią pripažino aukščiausią autoritetą turintis asmuo vakarų Europoje, o tuo pačiu ir visa Europa. Tačiau kokį poveikį turėjo šis pripažinimas Lietuvai? Apibūdinant vienu žodžiu, didžiulį. Pradedant tuo, jog Vokiečių ordinas prarado pateisinamą priežastį tęsti kryžiaus žygius į lietuvių žemes. Būtina paminėti, jog Vokiečių ordinas – tai bendras dviejų ordinų pavadinimas, kuris atsirado susijungus kryžiuočiams ir kalavijuočiams. Kai pastarieji, sėkmingai žemaičių sumušti, pralaimėjo saulės mūšį ir nebesugebėjo atsistatyti, taip tapdami kryžiuočių ordinų atšaka, dar žinoma kaip Livonijos ordinas. Kitas politinis šio Lietuvos valstybės pripažinimo laimėjimas, kuris ypatingai retai minimas, yra tas, jog Mindaugas tapęs karaliumi, turėjo realią galimybę, nors ir labai menka, pareikalauti popiežiaus išleisti įsakymą, kurio būtų sustabdyta Vokiečių ordino veikla Baltų žemėse. Nes jam priėmus katalikišką įkrikštą, Lietuvos karalystė galėjo pasiskelbti likusiųjų giminingų baltų genčių vienytoje ir teisėta jų valdovė, bei pradėti šių žemių krikštą. O tai būtų tik dar labiau sumenkinę ordino įtaką ir prestižą vakarų Europoje. Vien tik todėl, kad tolimesnis karinių veiksmų ir kryžiaus žygių tęsimas būtų tapęs dar sunkiau pateisinamas. Tačiau realybėje šią galimybę nebuvo pasinaudota. Be to, Vokiečių ordinas Mindaugui tapus karaliumi jau buvo pakankamai tvirtai įsitvirtinęs prūsų, latvių ir lyvių žemėse. Todėl labai mažai tikėtina, kad jis savo noru bei laisva valia būtų pasitraukęs iš baltų žemių, net ir įsakius popiežiui. Žinoma, labai svarbi detalė šiame kontekste yra ta, jog iki Mindaugo karūnavimo Lietuva oficialiai kariavo su kryžiuočių bei Livonijos ordinais. Todėl matomai prieš tai minėtoji Vokiečių ordino išvarymo galimybė nebuvo netgi svarstoma, o vietoj jos nuspręsta pasirašyti taikos sutartį. Ir šioje vietoje pasiekėme gana kontroversiškai vertinamą Mindaugo valdymo laikotarpį, dėl kurio vis dar kyla nesutarimų ir kartais pasigirsta priekaištų iš žemaičių.
Labai svarbu suvokti, kad žemaičiai turėjo ypatingai svarbų vaidmenį Lietuvos valstybės vystymuisi, kurio neįmanoma paneigti, o sėkmingi jų saulės ir durbės mūšiai tai tik patvirtina. Tačiau norint suprasti žemaičių įtaką Lietuvos valstybės tolimesnei raidai, turime nusikelti keletą metų atgal prieš Mindaugo karūnavimą karaliumi. 1248 ir 1249 metai žymi sėkmingą Mindaugo ėjimą, prisijungiant žemaičių žemes. Būtent dėl to Lietuvoje prasidėjo vidaus karas, kuris tęsėsi iki pat Mindaugo tapimo karaliumi ir baigėsi tik 1254 metais. Dauguma aukštaičių, jotvingių ir žemaičių liko ištikimi Mindaugui šiame vidaus konflikte, dėl ko jis baigėsi visišką Mindaugo pergalę. Kaip jau minėta, Lietuvos karalystės laikotarpis su karaliumi Mindaugu vertinami prieštaringai, nes šiuo metu Vokiečių ordinui jis atidavė daug jo įtakos sferoje buvusiųjų baltų genčių teritorijų. 1253 mainais už taiką kryžiuočių ordinui perleista visa Nadruva, dalis Žemaitijos bei pusė Dainavos, dar žinomos Sūduvos vardu. Po poros metų 1255 Livonijos ordinui atiduota Lietuvos valdyta Sėlos dalis, o 1259 metais vėl tam pačiam kryžiuočių ordinui perleista visa Žemaitija ir Skalva, bei beveik visa Sūduva. Šis pastarasis įvykis ne vieno žemaičių vado akimis buvo vertinamas kaip Mindaugų išdavystė jų atžvilgiu. Nors Žemaitijos žemių atidavimas kryžiuočiams truko tik apie 2 metus, tačiau per šį laiką ordinas spėjo pridaryti žemaičiams ir jų žemėms nemažai žalos. O jeigu Durbės mūšis būtų pasisukęs Vokiečių ordino naudai, tikriausiai žemaičių pavergimas būtų tęsęsis žymiai ilgiau. Tačiau sėkmingo Durbės mūšio bei po jo prasidėjusio Prūsų sukilimo paskatintas Mindaugas 1261 atsimetė nuo katalikybės, išvijo beveik visus vokiečius iš Lietuvos, atsiėmė Žemaitiją ir atnaujino karą su kryžiuočiais. Bet nepaisant to, kasgi galėjo lemti šiuos Lietuvos karaliaus sprendimus ir kokią naudą jie atnešė valstybei. Atiduodamas šias žemes, Mindaugas užsitikrino 8 metus trukusią taiką su abejais ordinais, kurie buvo keletą kartų stipresni ir pranašesni už Lietuvą. Todėl ilgo karo su ordinu jaunoji karalystė nebūtų sugebėjusi išlaikyti. Apie tai iš dalies galima spręsti iš 1244-1245 metų nesėkmingo Mindaugo žygio į Livonijos ordino žemes, kurio metu, sukilus pietų kuršiams ir pasiprašus jo pagalbos, jis bandė užimti neseniai ordinų užkariautą Embutės pilį. Todėl taika su visu Vokiečių ordinu leido Lietuvai sustiprėti, išplėsti žemes į rytus ir pasiruošti tolimesniems sunkumams. Savaime suprantama, šiuos Mindaugų sprendimus ir nuopelnus galima vertinti kritiškai, o su kai kuriais ir nesutikti ar netgi pasmerkti, kaip antai žemaičių atidavimą arba pagalbos nesuteikimą sukilusiems prūsams. Tačiau jo inicijuotas lietuviškų genčių apjungimas, priimtas krikštas, tarptautinis valstybės pripažinimas, taika su Vokiečių ordinu, nors ir brangiai kainavusi, bei rytinių valstybės sienų praplėtimas, paklojo stiprius pamatus tolimesnei valstybės raidai. Būtent dėl šių jo nuopelnų ordino ekspansija buvo pristabdyta ir jis netgi keletui dešimtmečių turėjo atsisakyti idėjos tiesiogiai per žemaičių žemes sujungti abu kryžiuočių bei Livonijos ordinus. Ir jeigu bent vienas iš tų įvykių būtų pakrypęs kitaip, lietuviai, žemaičiai bei latvių gentys šiandieną nebeegzistuotų taip pat, kaip ir prūsai. Galimai visos baltų žemės būtų pavergtos Vokiečių ordinu, o vietiniai žmonės paversti vergais, išnaikinti ir pakeisti iš Vokietijos žemių atsikėlusiais kolonistais. Bet nepaisant to fakto, jog latvių gentys, o tiksliau kuršiai, žiemgaliai, latgaliai ir sėliai ilgą laiką buvo pavergti Livonijos ordinu, ši Vokiečių ordinų atšaka vykdė silpnesnę krašto kolonizaciją nei kryžiuočiai. Vien tik todėl, jog nesugebėjo, kaip jau anksčiau minėta, sukurti tiesioginio teritorinio vientisumo, kuriam pastoviai trukdė Lietuvos valstybė. O tai savaime apsunkino vokiečių atsikėlimą į latvių žemes. Dėl ko įvairios latvių gentys, nors ir sunkiai, tačiau sugebėjo išlaikyti savo tradicijas, papročius bei tautiškumą. Todėl galima drąsiai teigti, jog Mindaugas buvo vienas iš geriausiųjų ir svarbiausiųjų viduramžių Lietuvos valdovų. O jo sprendimai bei nuopelnai, kai kuriais atvejais tiesiogiai, kai kuriais dalinai, prisidėjo prie to, jog šiandieną, praėjus beveik 800 metų po jo mirties,
lietuviai ir latviai gali džiaugtis savo kalba, tradicijomis, papročiais bei valstybingumu. Ačiū, kad žiūrėjote. Jeigu jums patiko šis video, paspauskite patinka, komentuokite, prenumeruokite kanalą bei nepamirškite paspausti varpelių tam, kad pasirodžius naujam vaizdo įrašui gautumėte priminimą. Dar kartą ačiū už dėmesį ir iki.